Helsingborg. I en farmacia kalejvamsen har en gemse viktig. Kūčios praėjo, kalėdų senis prabėgo naujieji nugriautas besmegenis. Vaikai dar bando kišti į tam tikrą vietą morką šulyje per teliką praneša geresnį orą. Būtų smagu paklausyti ir Palmyros. Važiuosim ten kur palmės ar Lietuvos girios. Norėčiau paklausti tiesiogiai čia kuolio. Buvom sausio 18 diena Vilnius kvepuoja. Mes ir dabar jau jaučiam ugnės kvapą. Atei kartu uždegsim dinamito knatą. Ten bus daug įvairių atlikėjų. Nei vieno blogo daug repo korifėjų. O du taip pat pradėjo nerimot labai. Ar atlaikys funko grūvą dinamito svečiai. Mes jau ruošiam programą atsakančią. Kad neliktų abejingo nei vieno čia. Čia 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 o. Sausio 18 dieną kablys vienos nakties hip-hop festivalis Dinamitas. Pakeisiu pilį drąsolė, vėl bandysiu skariauti pilį. Kablį, sausio 18 dieną, ateikite visi palaikyti odu.